melodiją, aleliuja išlieko, daugiau žinoma, nors iš tikrųjų ten tik buvo panaudota, nes sukurta šitam filmui šitą melodiją. Pas mus buvo ne pagrindiniai akordai G, E, M, C, D, B, 7. Mums reikia jungti melodiją. Ne, aš turiu G akordą, tai groju. Ne, reiškia E akordą iki melodinės natos. Pirštą naudoju tik tai, kas nuėmų trečią pirštą ir jį pastatysiu ant aštuonetuko pirmos stygos. Tai panaudosiu tik tai, kas lieka ant pirmos, nes man penkta, ketvirta, trečia stygos nereikalingos, lengviau prispausti. Ir grįžtų į AM akordą, bet kadangi pirmas trys, tai man spausti nebūtų. Išmokti solo šitą dainos. Dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimą žinias. Apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.